yra pasaulis, kurio niekas dar nesuteršė skausmu, pagieža, nerimu, pykčiu, kur prisiskint gali paguodos vaisių ir atsigert iš išminties versmių. Yra tauta, kuri nesusitepusi godumo keršto neapykantos purvu, kurie aukščiausiojo pastogėje gyvena, nes jį tik vieną šlovina balsu. Yra kalba, kurią visi supranta, meilės, užuojautos ir nuolankumo atspindys. Jei nebereikia jokių žodžių, užtenka tik pažvelgti į akis. Yra giesmė, kuri dar neskambėjo, tokia didinga, kerinti, veržli, širdies melodija į erdvę išsiliejanti, kurios nutildyti nebegali. Palaiminti, kurie atrado kelią į šį pasaulį, šalį šią vilties, kurie supranta meilės dvasios kalbą ir gali tą melodiją girdėti.